7, 6, 5, 4, 3, 2. Girdisi permatymas kameros, girdisi ir jau pirmieji paskatinimai, palinkėjimai. Devynios, aštuonios, septynios, šešios, penkios, keturios, trys, dvi. Thank you.
Thank you.
nesiginčia. Bet moka kankintis. Bet tai neįdomu, na, kur čia važiuoti. Ne, bet išpėsim, tai ant finišų. Nu ir džins. Aptarysim, žinai, o iš tos patarsos. Tai taip aišku. Thank you.
važiuoju. Thank you.
balsą. O čia jau stipriai galinga ir iš visų. Yes, they are the same, they are the same, they are the same, they are the same, they are the same.